Lentoje surašiau mano galva teisingus jūsų laikyto egzaminėlio uždavinių atsakymus. Trumpai aš juos pakomentuosiu. Tikiuosi, kad nesuklydau, tikiuosi, kad į kokią tai pušį neįlipau, ten grybų neprigaudžiau, jei prigaudžiau, tai kaip vėliau įsitaisysim, nes labai greit sprendžiau, tai visko gali atsitikti, žinot, mokiniai, tai jie neklysto, o tie mokytojai, tai, kaip pasakyti, visko pasitaiko. Pirmas uždavinys prašė apskaičiuoti reiškinio reikšmę ir atsakymą užrašyti paprastąją trupmeną. Teisingi atsakymai pirmo punkto yra tokie ir toks ir toks. Atsakymai 129,7. Tie, kas išskyrė sveikąją dalį, padarė tai be reikalo, nes jau jūs tada gavote mišrųjį skaičių. Nepaprastoji trupmena. Teisingas atsakymas yra toks. Antrasis uždavinys prašė suprastinti reiškinį su šaknim. Vienintelis teisingas atsakymas 7 šaknys iš 2. Trečiasis uždavinys prašė rasti, kiek pakito temperatūra ten laikotarpyje. Tai nuo -4 iki 8 laipsnių kito, tai iš viso 12 laipsnių pokytis. Teisingas atsakymas 12 laipsnių. Ketvirtasis uždavinys prašė apskaičiuoti stačiojo trikampio, jis yra statusis. Stačiojo trikampio vieno smailiojo kampo dydį, jis yra 40 laipsnių, nes kitas kampas smailusis yra 50 laipsnių, nes tas, kuris duotas kampas, yra kryžminis. Penktasis uždavinys liepė rasti raidę, kurioje pažymėtas teisingas atsakymas, tai yra nelygybės sprendinys. Nelygybė x daugiau už 2, vienintelis skaičius tenkinantis tą nelygybę išduotųjų yra skaičius 4, todėl teisingas atsakymas yra D. Šeštasis uždavinys prašė nubraižyti funkcijos y lygų x plus 2 grafiką. Grafikas yra tiesė, kurie eina per taškus y ašį kerta taške 2, o x ašį kerta taške -2. Septintasis uždavinys su tuo laimės ratu ir tom nuolaidom prašė, kiek kainuos puodelis kavos, jeigu 10% nuolaidą gavai nuo 1,5 euro, tai iš viso bus už puodelį teks sumokėti 1 sveiką ir 35 euro arba 135 euro centus. Tikimybė, kad laimėsi pasukęs ratą 7% nuolaidą, kadangi ten 2 dalys iš 8 yra su 7%, tai 2/8 arba 1/4. Jeigu parašėt 1/4, tai labai gerai, jei parašė 2/8, tai irgi neblogai, nieks neprašė, nebūtina ten buvo suprastinti. Aštuntasis uždavinys, piešinys labai aiškus, padeda spręsti ir belieka tik nustatyti, kuris skaičius didesnis, ar 10 šaknų iš 3 ar 15. 10 šaknų iš 3 tai tikrai daugiau už 10 kart 1,7, nes 1,7 kvadratu yra 228. Sudauginę gaunam 17 cm yra daugiau už 15 cm, kubo įstrižai neilgesnė už pieštuko ilgį, vadinasi pieštukas tilps. Piešinys padeda tą uždavinį spręsti ir susigaudyti. Devintasis uždavinys reikėjo suprastinti reiškinius. 2a kart a 2a kvadratu, 4a kvadratu minus a kvadratu, 3a kvadratu nei pridėsi, čia ką nei atimsi. 10. uždavinys prašė pakelti kvadratu, kas mokėjo skirtumo kvadrato formulę, tai gavo 4a kvadratu minus 4a plus 1, kas nemokėjo, galėjo sudauginti, laipsnį pasikeisti daugybą ir tą patį gauti. 11. uždavinys, kiek berniukų, kiek yra galimybių paskirti budėtojus, tai iš viso 6 galimybės, nes iš 3 berniukų 2 paimti yra 3 galimybės, na ir 2 aukštais juos paskirsti dar 2 galimybės, 3 kart 2 yra 6. 12. uždavinys prašė išspręsti kvadratinę lygtį ir pateikti sprendimą. Na, paprasčiausia turbūt skaičiuojant diskriminantą. Diskriminantas 4, x pirmasis sprendinys 1, antrasis sprendinys 3, aš čia sprendimo nepateikiau. Na, sprendinių tvarka čia nesvarbi, kaip surašyti, svarbu, kad teisingai gautume tuos skaičiukus. Toliau yra kiek sudėtingesni uždaviniai, pradedant 13. Kelios dalys apie bites. Prašė kažkokį tai baisinį skaičių turintį 6 nulius užrašyti
užrašyti standartinę išraišką, tai va tas dauginamasis prieš laipsnį, 10 laipsnį, turi būti skaičius tarp 1 ir 10, tai yra 2,3, kad 17 tai yra toks teisingas atsakymas. Dabar 13,21 prašė parodyti, kad indo talpa yra tokia, tai rytinio pagrindo plotas kart aukštinė ir gaunam tūrį kubiniais centimetrais, na, o pasivertus litrais yra tiek. Detaliai aiškindama šitą uždavinį paaiškinsiu detaliau. Kiek ten to medaus tilps, tai medaus koks svoris bus medaus, jeigu 1 litras kažkiek sveria. Aš gavau tiek sudauginęs tą skaičiuką iš 1,5, nes 1 litras tiek sveria. Tai gavau tiek, jeigu neapsirikau 13,23, tai yra, ar užteks ten juostelės, tai pagrindo apskritimo ilgis yra 36 cm, o juostelė iš viso yra 30 cm ilgio, tai juostelės pilnai apklijuoti neužteks, nes jinai trumpesnė už pagrindo apskritimo ilgį. 14 uždavinys, 14 jūsų uždavinys su panašiaisiais stačiaisiais trikampiais, panašumo koeficientas 2, reiškia to mažesniojo trikampio plotas yra 2 kvadratų karto mažesnis už didesniojo plotą, tai atsakymą gaunam padalyję vieną plotą, tą 108 iš 4, tai yra toks atsakymas. 15 uždavinys toks su tuo skelbimais, su tom lelelele, ten nuolaidom ir visokiam kitokiam ten visokiais kitokiais duomenimis, čia galima ir susipainioti, galima galvoti skirtingai, aš pakomentuosiu, bet atsakymas mano galva teisingas yra 15,1, kad reikės 1 euro, bus galima užsakyti 32 nuotraukas, vidutiniškai kiekvienas draugas išsiuntė po 2 tentas, po 2 užsakymus. 16 uždavinys prašė apskaičiuoti iš kelių dalių trikampio, to viduje nupaišyto trikampio kampo B dydį, jisai yra 30 laipsnių, nes trikampis yra lygiašonis, AO lygu BO ten iš brėžinio, tai yra kaip spinduliai, lygiašonio trikampio kampai prie pagrindo lygus, kampą prieš pagrindą žinom, padalyję iš 2 tą skirtumą, gaunam tą reikiamą 30 laipsnių. 16,2, ieškomo kampo pažymėto lankeliu ABC dydį gaunam iš 180, atėmė tą 30 laipsnių, kurį apskaičiavom, ir atėmė 90 laipsnių, nes liestinė statmena į apskritimo spindulį, ten dar vienas statusis kampas. 17 uždavinys ten su lėktuvais nesusipainiot reikia. Pagal mane 10 valandą B laiku klausia, ko klausia uždavinys, tai atsakymas 10 valandą. 17 reiškia 10 valandą, 18 uždavinys su lapėm, kiek ten tų lapių, atsakymas 600 lapių, na ir plotą prašė įrodyti, kam lygus plotas, o F atkarpos ilgis arba stačiakampio vienos kraštinės ilgis yra lygus skaičiui XA koordinatei, taško A koordinatė X, o C ilgis ten, kur brėžiny, tai įsistatę į tą formulę, gaunam koordinatę Y. Na ir sudauginę, susiprastina tas su tuo yra K. Trumpai šnekant taip.